Na kaip tik tau ant pradžios bulgarkės garsų. Sveiki draugai, sveiki atvykę naują video. Šiandien randamės legendinėme garaže pas Good Guy DP. Gali pasirodyti kamerą? Ne. Ne. DP Productions žinote iš tokių filmų, kaip sukroviau nerkai Motorolerį ir jis paliko jį 2 metams stovėti. Realiai tiekas mėnesio pabaigoje baigės. Žodžiu, šiandien turim įdomių reikalų, nes motociklui gavau labai svarbią detalę. Kol kas jos nerodysiu, įsikraunam mocą, įsivarom pusdomą į garažą, viską susistatom ir tada pasižiūrėsim, ką turim. Žiūrėk, vietoj savęs parodysiu irgi geriau. Time for parts! Tai vat gavome gražią dėžutę iš Motomasters, kaip matot. Ir kas čia yra? Gal šverskas? Ar bliama dėl ko tada? Va reikia, paskui nufilmuosiu kaip šluoji tiesiog. Gerai. Unboxingą padarom taip. Nu tai dėkui. Ai, čia visai daug nesitikėjau. Gerai, pasižiūrim, ką čia turim. Tai turim labai kietą priekinių stabdžių sistemą su nauju disku. Šitas diskas buvo pirktas ir jisai yra street lygos, važinėti gatvėmis. Šitas yra grinai pritaikytas racing, lenktynėms, jis yra 5 mm storesnis. Čia turim lenktyninį priekinį supportą, kuris vietoj 2 cilindriukų bus jau net 4. Nėrkos tas vloginis voices įsijungia. Turime, aišku, ir priekinę armuotą šlangą. Nežinau, ar šį kartą ją naudosime. Motomasters į visą šitą rinkinį dažniausiai įdeda ir priekinių stabdžių pompą Magūros, bet Magūra dabar šiek tiek turi problemų siuntimais ir jie tiesiog neturėjo šitos detalės, dabar ir neatsiuntė. Tai pompą naudosim standartinę. Bliamo, šiaip gerą konsistenciją. Išėmam tą supportą pasižiūrėti, kaip jis atrodo. Išsipakuojam diskelį. Racing. Tačiau, biškai. Taip, Supermoto Racing parašyta. Na jo, šitas toks biškai rimtesnis diskas atrodo. Pasižiūrėsim, kaip performins. Gerai, dabar pasakoju, kodėl mes keičiame visą šitą sistemą. Tai kaip matote ir kaip atsimenat, kad mes, kol konstravom šitą motociklą, dėjom šitą adapterį, kuris tinka ant standartinio supporto. Ir dėja, jisai sulūžo, nes čia statosi spidometro daviklis. Ir kadangi čia buvo skylutė ir ties tuo varžtu stabdant veikia didelė, iš tikrųjų jėga, didelis petys ir tas skylė pradėjo toliau plyšti. Ir aš pamatęs visą tą situaciją, o dabar va, įdedu nuotrauką, būčiau padaręs realiai dar 2, 3, 4 stopikus ir visą tą detalę būtų išplyšus, supportas būtų trenkęsis į ratą ir nežinau, kas būtų atsitikę. Tai ačiū Dievui, kad laiku tai pamatėm ir šitą skylę prieš formulės pasirodymą užvirnom ir sutvarkėm. Ir aš susisiekiau su Motomasters komanda ir sakau, kad atsitiko tokia bėdelė, ar galim kažkaip išspręsti ir sutvarkyti šitą reikalą. Tai jie man pasiūlė pilną Supermoto stabdžių sistemą, iškart normalius stabdžius, kurie yra pritaikyti lenktynėm ir performins gerai stuntridingui. Tai ačiū labai jiems, galim tęsti darbus ir imam šitą supportą lauk ir dėsim jau naują. There's a man
Nuėmėm seną diskelį ir kaip matot, jis jau buvo pakaitęs, yra stiprių nusidėvėjimo žymių. Dabar dėsim visai naujutuką. Jie iš pažiūros yra vienodi, bet kaip sakiau, šitas yra 5 mm storesnis, rimtesnis ir nebijos taip stipriai karščio. Viską sukant ant rato būtinai naudosim šiek tiek klijų, kad laikytųsi ir neatsivibruotų. Diskas su suportu įsidėjo, tai atrodo žiauri rimtai. Kol kas labai patenkintas visų progresų, viskas šauniai susidėjo. Dabar bandom jungti tą šlangą ir pasižiūrėsim, ar viskas veiks su standartinė pompa. Aš manau, kad stabdžiai turėtų veikti, nes standartinis cilindriukas yra 11 mm, o tai, ką jie duoda, yra 12 mm. Bet pasižiūrėsim, čia reikia testuoti. Jeigu neveiks standartinis, tada pakeisim į Magurą. Bet šiaip tai atrodo insane ir bandom jungti tos stabdžius. Nu ką, stabdžių sistema yra pajungta, atrodo nusiorino, stabdis jaučiasi gerokai kitoks, yra minkštesnis, dabar net ir neaišku, ar pompai užtenka slėgio užmaitinti šitam suportui, bet manau reikia važiuoti testuoti, reikia pašildyti visą sistemą ir jau tada matysim, kas darosi. Randame Siemens'e, galim pratestuoti stabdžiukus ir pasižiūrėti, kaip stabdom, kaip važiuojam priekinio rato. Let's go! Aš į 100 vietoj, tai mane 108 pareikia. Gerai.
gal paės, bet nepaėjo. Tai stabdžiai va tai va veikia, liuks. Nu ką, grįžome namo, labai smagiai paraidom su Virgiu ir Šaru aikštelėje. Buvo labai svarbu išsibandyti šitą naują stabdžių sistemą. Ir iš pradžių stabdžiai buvo iš tikrųjų minkštoki, bet kaip ir sakiau, sistemai sušylus ir stabdžiams, ir diskui, ir kaladėlėms prisitrinus kartu, stabdžiai pradėjo iš tikrųjų veikti labai gerai. Stabdžiai dabar yra aštresni ir veikia geriau negu su praeita stabdžių sistema. Tai buvo iš pradžių šiek tiek gal baisoka stopinti, kad nepersivirstum, bet kažkaip labai greitai pripratau ir jau galėjau daryti ilgus topikus, kaip matėt šitam video. Ir netgi su standartinė stabdžių pompa stabdžiai stabdo labai gerai, bet manau vis tiek ateityje reiks užsidėti kokią nors magūrą, high-endinę stabdžių rankenėlę, kad galėtum dar geriau valdyti priekinius stabdžius. Ar aikštelėje daug dirbame ties 360 triukų, aš labai noriu padaryti nuo priekinio rato stopindamas iškart šokti ant galinio rato ir eiti į vienetą, bet dar kol kas yra labai sunku padaryti. Tai va, tai tokie reikalai šiam kartui. Ačiū dar kartą labai Moto Masters, kad operatyviai atsiuntė man šitą sistemą, iš tikrųjų parėmė mane tokiamis svarbiamis detalėmis, kurios kainuoja tikrai nemažai. Jeigu patiko video, būtinai pakomentuokit, uždėkit laiką ir pasubscribinkit kanalą. O mes ką? Einam prie kitų darbų ir susitiksim kitam video.